pykti, šaukti, nerimauti, keistai bendrauti, išsikrauti. Tai tik tavo emocija, žmogau. Bet ar dėl to tu turi būti išskirtas iš kitų? Taip pat kartais galiu pasielgti ir aš. Turintis negali. Bet kaip ir tu, dėl to juk netampu kitokiu. Intelekto ir psichosocialinė negalia irgi kupina emocijų. Tokių pat, kaip mūsų visų. Įsikraustykime iš stereotipų.